daryti tai, ką mėgsti, ir kai hobis taps verslu, tai bus puikus rezultatas ir smagus. Labai labai daug matau Klaipėdoje galimybių įvairiems dalykams, tai nebijot kurti ir puoselėti ir kurti gražų miestą kartu. O kad reikia miestui naujovių ir būti kažkom išskirtiniems, tai čia aš net neabejoju, reikia kažko naujo. Mes turime būti klaipėdiečiai, mes turim būti ir jauni žmonės turi būti išskirtiniai, įnešti naują ir parodyti pasauliui ir Lietuvai, kad Klaipėda yra iš tikrųjų jaunų žmonių, energingų žmonių miestas. Sveiki visi, aš esu Vilius Morauskas ir esu Čiūs Klaipėdos ambasadorius. Šiandien su jumis sveikinuosi iš Mažvydo alėjos, kur noriu pristatyti ketvirtos laidos, Tap verslo lyderius, pramogų verslo atstovus, kurie yra įsikūrę Klaipėdoje. O, labas Jotvilai, jo, mes netoli tavęs. Labas Jotvilai. Sveikas. Ačiū, kad priimi mūsų šitą savo nuostabią studiją, pilną aparatūros, Grok studiją ir mes tave pakvietėm pasikalbėti apie lyderystę. Tai lyderystės ciklas, kur mes kalbamės apie miesto verslininkus ir apie įvairius kūrybinius žmonės. Ir štai pirmas toks klausimėlis tau būtų, kodėl Klaipėda? Kodėl sutičiu ir likai ir kūrė Klaipėdai Grok studijos verslą? Užaugau Marijampolė, nu kaip, gimiau Marijampolė iki 10 metų ir tada atvykom su visa šeima į Klaipėdą. Čia jau stipriai leidom pamatus, čia ir gražu, ir jūra, ir visa kita. Ir jau čia pradėjom tą mūsų gyvenimą. Studijų metu buvau užvažiavęs į užsienį, bet paskui grįžau, nes tiesiog norėjau kartu vat, su tėčiu ir visa šeima tęsti toliau verslą. Tai iš tikrųjų net nebuvau svarstęs kito varianto, nors tenai užsienyje man buvo ir visai neblogos sąlygos, bet nei sekundai nebuvau sudvėjos, kad čia va, mano vieta ir čia ir gyvensiu. O jei nepaslaptis, kokia mieste studijavai? Užsien? Aš Anglijai. Ai, Anglijai. Tai, tai netraukia Anglijai. Irgi Uostamiestis. Panašus kaip į Klaipėdą. Tai netraukia Anglijai tavęs. Grįžai į Klaipėdą, ore... Pasėmiau savo, išmokau, ką reikėjo ir čia grįžau. Gerai, faina, kad yra tokių žmonių Klaipėdai. O šiaip, išnekant apie tavo sutiečio verslo kartu, papasakau mums visiems žiūrovams, mums įdomu turbūt išgirsti, kaip kūrėsi šitas verslas, kaip vystėsi ir kokie iššūkiai tavęs laukia ir lauks šitam versle. Tai įsitraukiau šitą veiklą nuo pat pradžių, kai tėtis atvažiavo į Klaipėdą, jis iš pradžių dirbo muzikos salone Tamsta. Tenai ateidavo žmonės, pirkti gitarų pavyzdžiui ir panašiai, klausdavo, kur čia galima išmokti groti. Jis kai kuriuos pamokino, vis žmonės daugiau rekomendavo ir paklausa buvo vis didesnė. Ir tada atidarė savo studiją, kur mokino, prisijungė dar kitų mokytojų ir aš tenai mokinausi būgnais. Tai man ta veikla buvo labai pažįstama, viską ten mačiau ir kai išvažiavau studijuoti, vis aš turėdavo mintį, ką galima, ieškau būdų, kaip čia ką galima patobulinti ar ką. Studijų metu man ta mintis vis laik buvo aktyvi. Tai kai grįžau, tada prisijungiu prie veiklos, tapau pats būgnų mokytoju ir mes tą veiklą dar praplėtėm, nes buvo daug visokių mokinių, kurie nori pagroti koncertuose, mums tos koncertus reikia kažkaip techniškai gyvendinti, norėjom, kad mūsų mokiniai skambėtų gerai, atrodytų gerai ant scenos. Tai tada taip netyčia išsivystė ir garso ir šviesos veikla. Dabar jau aptarnavome daug visokių ir nuo miesto švenčių iki privačių švenčių. Visoje Lietuvoje dirbome, tai atsirado dar ta stipris sritis. Tai, nu, va, taip viskas ir natūraliai labai gimė. Ne be jokių, gal tokių labai tolimų strategijų, o viskas va, čia ir dabar taip vyko. Įsiplėtė tavo firma ne vien muzikos grojimą, o ir aparatūrą aptarnaujat. Ir kaip jums toj rinkoje sekasi? Kaip sekasi aptarnauti, kaip sakė, miesto šventės, privačias šventės, ar gauni didžiulį užklausą? Taip, tai iš pradžių, kai vystėsi, tai buvo tik tai pašalinis toksai, ar ne, dalykas, kaip įsigarsinti vat, savo atlikėjus gerai, o dabar jis taip smarkiai išsiplėtojas, kad palyginus dabar gal mastais dydžiu, tai yra ženkliai didesnis verslas, nei kad vat, pamokos. Tai jisai jau gerokai pranoko tą visą ir yra ir daug darbų, daug užsakymų ir viskas labai sėkmingai
klostas. O tada grįžtam prie studijos. Vis tiek mokinat ir gitarą, ir būgnais, dar neatsimenu kažko, dar mokinat. Ir kaip sekasi mokinti? Kokio amžiaus grupės sulaukėt ateiti, kad čia mokintųsi gitarą, būgnais? Taip, taip. Tai mokintis sekėsi kaip ir labai gerai. Ir mūsų ta studija irgi labai platėjo, turėjom virš 200 mokinių. Buvo daug mokytojų, bet vat šiai dienai gal mūsų situacija nėra tokia gera dėl visos pandeminės situacijos, tai mus gana smarkiai tai paveikė, nes muzika sunkiai yra ištransliuoti online ar ne pamokomis, tai tai dabar esam paieškose, kaip čia kaip išgyventi, nes vasarą ar ne karantinai atlaisvėja, bet vasarą ir tas noras mokintis yra mažesnis, kai laukia šilta. Tai su šita veikla yra banguojanti situacija šiai dienai. Turbūt tikėkime atsigausi po šitos pandemijos, iššoks į viršų, visi pradėt gitarą išmokti arba būgnais, bet pats norėčiau būgnais išmokti. Tai gal reikės susukti. Tai Jotvalai, papasakok labiau, kaip pasakius, kaip pats norėjai turbūt įsitraukti šitą verslą, nes su tėčiu dirbai kartu ir tokių gal patarimų turi kokį jaunimą, kurie norėtų irgi į šitą rinką ateiti ir kurti aparatūrą aptarnauti arba studiją savo kurti arba aplamai jaunimui kokie patarimai verslą kuriant. Gal, aišku, visi sako, kad reikia nebijoti ir tai yra tiesa. Daug išmoktų pamokų būna labai naudingos ateityje, net jeigu ir verslas nesėkmingas, tai atsilieps net jeigu nebandysi kažką daryti savo, o dirbsi kažkokio įmonė darbuotojų, tai tu būsi įgavęs visokio atsakomybės jausmą ir daug įgūdžių išlavintų, kurie pravers ateityje. Tai nebijoti ir judėti į priekį, o kas liečia šitą rinką, tai gal tiesiog geriausiai išsibandyti save, tai gal pasidarbuoti kažkokioje įmonėje, prieš tai pajausti, ar tau tas darbas patinka, nes gal darbas nėra labai lengvas, tai turėtų būti tikrai prie širdies. Tai siūlyčiau visiems daryti tai, ką iš tikrųjų nori, o ne tai, galvoja, va čia va, galima užsidirbti ar čia, bet daryti tai, ką mėgsti ir kai hobis taps verslu, tai bus puikus rezultatas ir smagus. Kiek suprantu, muzika yra tavo hobis. Taip, būgnai, gitaros, o šiaip labiau apie save papasako, ką be grok muzikos veikia gyvenime? Mano veikla tai užima daug laiko, tai kaip, kadangi yra beveik kaip ir hobis, ar ne, tai daug laiko užima, o kaip laisvą laiką, kadangi veiklų tai yra šiek tiek gal daugiau ir dalyvauju visokių būgnus, atsivežu ir į vakarėlius visokius, ar su grupė grojame, tai ta muzika gal atspindi plačiau negu va tik tai studija ar va garsas ir šviesa. Tai tenai leidžia laiką, o šiaip tai kaip ir visi žmonės mėgstu išsimaudyti ir jūroje, ir pažaisti krepšinį, ir panašiai. Turbūt tada traukia tave Klaipėdą, kad va, jūra yra gali be lekada nuvažiuoti prie jūros, iššokti į vandenį, pasimaudyti. Tikrai linksma gyventi Klaipėdą, kaip matau visiems, kurias čia pavyksta pakalbinti. Papasakok labiau apie save, kaip vis tiek esi direktorius šitos firmos ir kaip tu lyderiauji, kaip tu kontroliuoji savo komandą, ką patarimų kokių duodi savo komandos nariams, ką jie tau duoda kokių patarimų, kad toks atgalinis ryšys būna komandos. Gal kas su mūsų įmonė yra nutikę ir bent jau nuostatose, tai gal anksčiau mažiau buvo to gal pasitikėjimo žmonėmis. Ne tai, kad nepasitikėjimo, bet tiesiog dabar suprantu, kad reikia žmonėmis pasitikėti pilnai, jiems duoti atsakomybių ir tas atsakomybės jie pilnai daro. O kai bandai tą mikrovadybą daryti, kažkokius darbus sužiūrinėti, tai tada žmonės taip neįsijaučia. Ir gal iš pradžių reikėjo pastangų gal šiek tiek, kad su tuo susitaikyti ir tiesiog, kai visiems aišku, kas ką daro ir jie žino, kad už tai atsakingi, tai gal, jeigu toks bendras pavyzdys ne iš mūsų pusės, o patarimas, tai žinot, kas ką daro, vieni su kitais bendrauti daug, motyvuoti ar ne, kad palaikyti vienas kitą, galbūt ypač sunkiais momentais daug kalbėtis
ir kartu spręsti problemas be pykčių pozityviai. Mhm. Tai jo, tol, paskutinis toks klausimėlis. Ką palinkėtum Klaipėdos jaunimui? Klaipėdos, Europos jaunimo sostinė ir pačiam Klaipėdos jaunimui, ką palinkėtum, galėtum pasakyti tokį trumpą? Mhm. Aš labai norėčiau, kad Klaipėda būtų labai aktyvi. Ir mūsų Klaipėda vasarą labai sužibė daug naujų spalvų. O tą vasarą, ne vasaros metą, mes tokie būnam ramesni ir sėslesni. Tai palinkėčiau, kad vasara būtų ne tik nuo oro priklausoma, bet ir nuo mūsų nusiteikimo. Ir mes tą, kaip sakoma, šventę švestumėm ir žiemą, kurtumėm verslus. Čia labai labai daug, matau, Klaipėdoje galimybių įvairiems dalykams, tai nebijot kurti ir posėlėti ir kurti gražų miestą kartu. Tai ačiū, Jotvalai, kad priėmė mus į savo Grok studiją ir ačiū taip, kad mus priėmė ir pakalbėjai, va, ir jaunimui davai patarimų. Ačiū to labai. Malonu. Labas, Tomai. Labas, Viliau. Kaip sekasi? Ačiū puikiai. Esu dėkingas jums, kad jūs mane pakvietėte į Klaipėdos miesto širdį pabendrauti, pašnekėti apie jaunus žmonės, apie mano sukurtą idėją. Tai ačiū jums. Čia reikia tau dėkoti, kad priėmė mūsų kvietimą dalyvauti šitoje laidoje. Lyderystės ciklas, šita tokia laida, kuri mes šnekame apie verslumą Klaipėdoje. Apie tos Klaipėdos verslus, kurie lieka ir kūrė šitą. Tai man įdomu išgirsti tavo istoriją. Kodėl tu likai Klaipėdai ir kaip kilo šitą golfo tokelio idėją tau sukurti Klaipėdai? Iš tikrųjų, aš nelikau Klaipėdoje. Aš esu toks kaip ir, sakykime, klaipėdietis. Aš esu iš Klaipėdos rajono kilęs, bet mano širdis ir mano koja nuo pat mažumės buvo Klaipėdos mieste, šitam mylimam mūsų mieste. Tai, o pati idėja, iš tikrųjų, kilo jinai ne kažkaip banaliai, ne spontaniškai, o kilo su tokia iš tikrųjų įdomi praeitimi. Kažkada labai senai, aš dar, kai buvau studentas, gavau iš savo draugų tokią mini golfo aikštelę, su kuria galima pasidėti ant stalo ir mušinėti. Ir šita mini golfo tokia aikštelė, jinai ilgą laiką iš tikrųjų prabuvo pas manęs ir aš visada galvodau, kažkaip reikėtų tai įgyvendinti. Ir kai pradėjau dirbti daugiau versle, o mano būtent darbus buvo daugiau susijęs su vadyba ir pastoviai man kažko trūkdavo ofisuose, būtent su kolegomis kavos pertraukėlių metu. Na, žinome, dabar iš tikrųjų darbdavėjo yra jie lojalūs savo darbuotojams, jie juos žiūri ganėtinai stipriai, sudaro jiems pakankamai geras sąlygas, padaro visokius futbolo stalus ir taip toliau. Tai man kažkaip vat, ta mintis norėjusi įgyvendinti būtent mini golfą. Ir sugalvojau padaryti būtent tos modulinius golfo takelius, kad būtent jie nebūtų nuobodus ir iš jų, kad galėtų padaryti daug įvairių kombinacijų. Tai tokia buvo prieš istorija, nuo mažo golfo takelio, kurį išaugo į šitokį realų trijų dydžių mini, midi ir grand takelius. Klaipėda. Kodėl Klaipėdai? Kodėl ne Vilnius, kodėl ne Kaunas, ten kur staigi didesnės, kaip sakykime, didesnė virtuvė ta verslų, o Klaipėda toks, tik tais, kaip mėgsta sakyti, pramoninis senių miestas? Iš tikrųjų, man nebuvo kažką tai, kad bėgti iš Klaipėdos lauk. Aš tiesiog norėjau pirmiausiai Klaipėdai parodyti. Tai savam kraštui, savas kraštas turi palaikyti savus, nesvetimas, ne kažkur. Ir iš tikrųjų, žmonės jau keičia tą požiūrį, keičia požiūrį į laisvalaikį. Ne tik suaugę žmonės, jau ir jaunimas jie keičia į požiūrį, į gyvenimą, į pomėgius, į viską keičia požiūrį. Visiems yra įdomu kažkokios tai naujovės. Ar tai golfas, ar kažkokia kita sporto, ar laisvalaikio užsiėmimo pramoga, tai tiesiog žmonės jau pradeda kitaip į viską žiūrėti ir jie pradeda į viską imliai tiesiog jiems patinka tos naujovės. Žmonėms patinka naujovės. Kaip bendruomenė, kaip tie patys verslai, ar perka, ar nuomuojasi šitos golfo takelius, kaip bendruomenė priima tave? Iš tikrųjų, mano golfo takeliai jie yra skirti ne vien tik kažkuriai krypčiai. Šitie takeliai yra skirti įvairioms būtent verslo kategorijoms.
Tai ne tik kažkokiai tai išskirtinai ten bendruomeniai. Jie būtent tie golfo takeliai daugiau skirti ir viešbučiams, ir mokykloms. Net esu daręs video su psichologe. Yra net ištirta moksliškai, kad golfas yra naudingas net vaikams, paaugliams, už tai, kad jie golfo žaidimas būtent mažina stresą, įtampą, tai, kas yra dabar aktualu. Ne? Jauni žmonės labai yra energingi, pilni energijos, jie blaškosi. Tai vat, golfo žaidimas iš tikrųjų net moksliškai ištirtas, kad mažina stresą, emociją, padeda susikaupti ir mokslus ir taip toliau. Būtent raminantis toksai dalykas, relaksuojantis. Ir jaunimui tinka ir verslams, tai kaip ir minėjau, viešbučiai, restoranai, reabilitacijų centrai, ofisuose, didelių įmonių, būtent poilsio zonos yra didelės įmonės, kurios būtent turi darbuotojų laisvalaikio zonas, kurias ateina darbuotojai ilsėtis, tai kad jie nesėdėtų telefone, jie galėtų puikiai pažaisti golfą ir formuotis, būtent tas galėtų komandinis darbas, ne, pažinti vienas kitą, kad būtų darbe našus darbas, tai vat būtent puikus produktas. Ilgai gyveni Klaipėdai, kaip tavo pasikeitė tas visa verslas, verslo požiūris Klaipėdai, kaip tas vat inovatyvus verslas, kaip patiems pats matai, kaip ar daugiau tokių verslų, kaip manai atsiras, va tokių inovatyvų kaip tavo verslų, bet visai kitokių idėjų. Ar yra tokia platforma, va, kad tau didėti, tavo verslas didės ir didės? Aš galiu pasakyti nuo studijos laikų, kai aš jau stipriai įžengiau į Klaipėdą, tai iš tikrųjų Klaipėda kaip miestas, jisai ne tik atsiranda tokie nuostabūs skverai ir keliai, ir pats miestas, ir bent pati miesto širdis aplink miestą, tai tikrai yra tos gyvasties ir pats miestas toksai darosi gyvybingas. O kad reikia miestui naujovių ir būti kažkom išskirtiniems, tai čia aš net nebejoju, reikia kažko naujo. Mes turime būti klaipėdiečiai, mes turim būti ir jauni žmonės turi būti išskirtiniai, įnešti naują ir parodyti pasauliui ir Lietuvai, kad Klaipėda yra iš tikrųjų jaunų žmonių, energingų žmonių miestas. Yra tiesos, tikrai Klaipėda energingas, kaip žinoma, Europos jaunimo sostinė 21 metų. Taip. Kaip pats sužinojai, kad Europa yra Europos jaunimo sostinė, Klaipėdos miestas, ką patartum jaunimo kurti Klaipėdai verslą, kaip patartum jums kurti, ko nebijoti, ar neišvažiuoti, ar pasivežti tinkai savo, kurie kūrė Vilnių, pavyzdžiui, verslą ir pasivežti atgal Klaipėdą, ką patartum jiems, jaunam žmogui? Iš tikrųjų, aš jauniems žmonėms siūlau nebijoti išeiti iš savo tų komfortų zonų, toksai banalus pasakymas, jisai jau atgyvenęs, bet jūs nebijokite, jūs eikite, darykite, kurkite. Neužtenka vien tik tais pagalvoti, reikia užsirašyti ir savo tas idėjas stengtis įgyvendinti. Ir Klaipėdai nereikia bijoti. Ta Klaipėda mūsų nėra, jisai iš didžiausių miestų, bet nereikia bijoti šaknis leisti Klaipėdoje. Nes Klaipėdoje matom, kad ir jau Europos jaunimo sostinė, mes einam dideliais žingsniais į priekį ir mes esam tikrai matomi ne tik Lietuvoje ir už Lietuvos ribų. Pasakė dabar golfo takelius, kurie yra koks toks galvojimas gal išeiti į kitas rinkas, ne vien Lietuvoje. Iš tikrųjų, su golfo takeliais dabar labai sparčiai derinu dėl užsienio rinkos. Susidomėjimas ir užklausų gaunu jau iš užsienio rinkos. Jeigu neklystu, žiūrėjau ne per seniausiai 12 pasaulio šalių peržiūri maždaug internetinė mano būtent svetainė, būtent golfo takelių. Tai tas susidomėjimas tikrai jis yra didelis, jisai visiems yra įdomu tos naujovės ir įdomu, kad Klaipėdoje galbūt tai vyksta Lietuvoje. Tai aš įnešiu tikrai ir į Europą šito gėrio. Kokie iššūkiai kūrėn šitą verslą, kiek kaštų tam reikėjo ir kaip šita tokia idėja tiesiog įsipildė? Iš tikrųjų, tai buvo ganėtinai toks nemažas iššūkis ir man pačiam, bet nereikia bijoti priimti savo iššūkių. Kuo daugiau iššūkių, tuo įdomesnis gyvenimas, nes gyvenimas be iššūkių jis yra nuobodus, ne? Mhm. Tai man golfo takelė irgi buvo iššūkis ir iš tikrųjų daug svarstymo ir iš ko būtent takelius gaminti, kokio dydžio, kokio tipo ir taip toliau. Ir iš tikrųjų patį pirmą pagaminau iš medžio, paskui priėmiau sprendimą, kad reikia gaminti būtent iš aliuminio, kad jis būtų lengvas ir taip toliau.
Sudėtingai, prasidėjo sudėtingai, aš toksai užsispyręs savo tikslų siekėjas, linkiu visiems būti tokiems siekėjams, nes numoti ranką yra lengviausia, ne? O pasiekti kažkokį rezultatą, kuris veda tavo tikslo link, tai yra iš tikrųjų kiekvienam žmogui jaunam tai yra iššūkis. Ir kuo tu daugiau darai, tuo daugiau tas stimulas auga jisai bedarant. Tai buvo tų iššūkių su brėžiniais, su gamyba, ieškojau būtent, nes aš pats nesubaigęs suvirintojų, tai man reikėjo ieškoti žmonių, kurie būtent tai atliks. Kol kas aš iš tikrųjų gamyboje labai stipriai dalyvauju, nes jeigu tu nori padaryti kažkokį verslą, tu turi tame dalyvauti ir turi pats suprasti, kaip tai viskas yra daroma. Jeigu tu pats nedalyvauji versle ir pats nesugebi tai daryti, tai niekada verslas praktiškai nepasiseks, žinokite. Tai turi būtinai pats būti viena koja šitam versle. Aš taip ir esu, dalyvauju ir gamybos procese, tik tai suvirinimo darbų iš tikrųjų netlikinėjau. Tai buvo tas iššūkis tikrai. Ir patalpos, ir žmonės, kurie virins, ir viskas tikrųjų susideda. Finansinė pusė irgi metalas, jisai aliuminis nėra pigus, jis vienas iš tokių brangesnių. Gamybos procese irgi labai subtilus yra aliuminis, nes jisai labai kaista, nu čia technologija, čia iš tikrųjų reikėtų daug pasakoti, jisai vaikšto ir taip toliau. Sudėtinga iš tikrųjų, bet aš noriu, kad mano produktas būtų neprilygstamas niekam ir kad jis būtų ne tik patogus ir malonus žaisti, bet būtų ir lengvas, būtų patogu ir persistatyti, ir nusivežti. Tai tokie iššūkiai iš tikrųjų mane užvedė tobulėti, gilintis ir pribrendome prie tokio gėrio. Minėjai, kad dirbai vadybininku, bet dabar turi verslą. Yra du skirtingi, yra samdomas darbuotojas ir verslo įkūrėjas. Pats tas abudu patyrė tos dalykus, darbo, visą tą specifiką, kur manai yra lengviau, ar dirbti samdomu darbuotoju, ar įkurti savo asmeninį verslą? Iš tikrųjų ir čia yra gerai, bet samdomas darbuotojas, žinot kaip yra, aš kaip pradirbęs daug metų vadyboje, aš esu nuo prigimties vadybininkas. Mano kraujyje, aš galima sakyti, aš esu vadybininkas, man patiko iš tikrųjų vadyba ir aš nesakau niekada, kad aš neatmetu galimybės, kad aš kada nors gyvenime išeisiu samdomą darbą dirbti. Čia gyvenime sakyti, kad aš nebedirbsiu samdomą darbą, tai čia tiesiog pats save gal apgaudinėčiau. Bet šiai dienai aš tikrai neinu į samdomus būtent darbuotojus, o būtent puoselėju savo sukurtus golfo takelius ir juos pristatinėju, juos siūlau verslui. Tai iššūkiai iš tikrųjų yra įdomus ir linkiu visiems sugalvoti savo idėjas ir jas įgyvendinti, pristatyti, tikiuosi ir man pristatys. Ir kas nors savo idėją, kaip ir pats tikiuosi, man pristatysi savo kažkokią idėją, mes sėdėsim gal šitoj pačioj vietoj ir mes toliau bendrausime apie Viliaus sukurtą idėją, būtent Klaipėdos miestui. Aš to ir linkiu pačiam. Tomai, kokias savybės verslui, žmogus savybės verslui padeda, leidžia tobulėti, plėstis ir kurtis, būti stipresniam verslui? Aš tai manau, kad pirmiausia reikia turėti tinkamą bagažą žinių tam, kad pradėti būtent kažką daryti. O antras dalykas, tai iš tikrųjų yra drąsa. Nereikia bijoti, nereikia užsidaryti, nereikia galvoti, kad aš kažkaip ne taip padarysiu, pasakysiu. Nereikia bijoti klientų, reikia kuo daugiau save komunikuoti. Atsiminkite, jeigu jūs užsidarę savo idėją savyje turėsite, apie jūs niekas nesužinos. Jūs skleiskite tą žinią, skleiskite apie save, pasakokit, kad kuo daugiau žmonių apie tai girdėtų. Tai yra svarbi savybė, kad apie tave kas nors daugiau žinotų. Nebijokite komunikuoti, eikit, būkit drąsus, komunikuokit, pasakokite ir kurkite būtent verslus ir tiesiog realizuokite save rinkoje su naujais produktais ar nauja paslauga. Tai to ir linkiu visiems. Ką palinkėtum Klaipėdai, Europos jaunimo sostinė, jaunimo Klaipėdos bendruomenė, kokios stiprybės, nežinau, tokios, kad Klaipėdui tas pas jaunimas liktų, kad Klaipėda klestėtų, ką palinkėtum iš savęs paties?
Aš linkiu iš tikrųjų jaunimui būti energingiams. Jau Klaipėdos jaunimas, jie yra energingi iš tikrųjų. Tai aš linkiu būti dar energingesniems ir tikrai nenuleisti rankų, nebėgti į Vilnių, į Angliją ar kažkur, tiesiog kurti Klaipėdos miestą būtent savam krašte. Kurtis čia ir tiesiog plėtoti savo verslus, savo idėjas ir gyventi šitam nuostabiame uostamiestyje. Aš tau pritarsiu, kad tikrai yra tai nuostabus miestas. Kaip atsiminam, Europos jaunimo sostinė. Ačiū tau, Tomai, dar kartą, kad atsivežai savo visą tą kelią prie gražios statulo Vydūno statulos. Ir tikrai padėkosiu ir klestiek Klaipėdai, ir klestiek, kaip sakoma, Klaipėdos vardą per visą Europą norėtume, kad išgirsta. Tai ačiū dar kartą, Tomai. Tai ačiū jums, Viliu, aš dar turiu pačiam dovanų, čia tokia simboliška dovanėlė pačiam. Ačiū, tai, ačiū. Prašom. Gerai, mum. Gerai. Sveiki visi. Te pabūnam, gerai. Biškai bėgti reikia. Užsukite golfo stakeliai. Atsakyti ilgai? Nu, gali ilgai, gali trumpai. Atsiprašau, pamiršam išjungti vėjelį. Gerai, per naują.